Tai ką, žiūrim to paukštelio? Na, žiūrim, žiūrim. Tai to paukštelio istorija. O čia buvo mūsų gan įdomiai padaryta, reiškia, va šitas dalykas stabdis. Jis abu ratus iškardavo, stabdydavo, abu ratus. Bet jeigu ant posūkio norima pasisukti, tai va šitą stabdį užtraukė ir atskirai va patraukė arba tą, arba va šitą pruselį. Labai buvo patogu tada, jis pasisuka lėktuvas į vieną pusę arba į kitą pusę, į kurią nori. Tačiau įdėti buvo slangeliai, tai reiškia tokie, kad nepjautų pruselį rankų. Jis buvo gan patogus skraidyti. Vairavime buvo centruota tokia, kad nereikėtų su mano lazdeniai dirbti. Nereikėdavo su vairu lazdą daug ir dirbti, kadangi svorio centras visą žemai buvo, sparnai virš svorio centro, tai vairavimas labai buvo patogus. Mes netgi paleisdavom vairu lazdą, kojas nukabinam žemyn, nei kojam, nei rankam nereikėdavo vairuoti, sakyk tai. Didelį nuotolį tada darydavo tokį posūkį, sukdavo. Reiškia, į vieną pusę čiūt, bet labai didelių diametrų tokių. Buvo puikus lėktuvėlis, skilimą turėjo taip virš 2 metrų. Tai dabar jūs galite pasakyti, kokiu būdu jis muziejuje dabar? Kaip atsitiko, kad jis muziejuje ir... Mes čia skraidėm Sočiai apie 6 metus ir išmainėm ant visokių geležėlių ten aviacinių. Net 3 cilindrų variklį tokį turėjom, išteko 12 perdirbtą variklį, tą norėjom. Ir mes išmainėm ant visų geležėlį šitą visą lėktuvą su Kauniškiai. Ir jisai, reiškia, taip pasidūrė Kaune, kadangi mes išmainėm, reiškia, ant visokių geležėlį, kurios va tinkamas tokia. Nes pačiam darant tai neapsimoka daryti tenai. Varžtai tokie va atsakingi, čia yra KGS aplieną tokie. Dakas jau pats nepasidarysi, prietaisų pats nepasidarysi, tokių dalykų. O ką mes patys pasidarėm, tai pasidarėm. Tai čia buvo visiškai savadarbis neregistruotas. Neregistruotas. Ir kelintais metais jūs jį išmainėt ir... Dabar nebeprisimenu, kelintais metais mes čia darėm, nu, bet dar tarybiniais laikais prie sovietų. Darytas, tai gal, reiškia, reduktoris gan padarytas, va taip, originaliai, kurie nedarydavo propelerį, reiškia, reduktoris. Vat, labai originaliai, fiksuojama žingsnė, ir šiandien, vat, 1,5 mm skardelė tik tai, vienintelė skarda pagrindinė, kuri laikė, tai buvo tenai 3,5–4 mm, va čia. O čia visos skardytės, vat, aliuminės skardytės. Čia yra, kai sako, tokia ir vieša paslaptis. Yra tame dalykas, kad šito galo velino laiko grinai toj skarda, o reiškia reduktorį, propelerį velinas ateina va čia, kadangi va čia į galą stovi guolis užlaikyti kurioliniam jėgom šitom visom, kai sako, giroskopiniam. Nes kai reduktorį darai su trumpu velinu, tai tada dantračiai nebesutinka gerai. Čiūt padėlą golį ir jis pradeda dirbti klinį. Tai kiek valandų maždaug galėjau? Pas mus žurnalas buvo užregistruota, bet tiksliai dabar nepasakysiu. Gal išlikęs žurnalas? Žurnalas yra išlikęs pas laužadį. Gali būti išlikęs. Ta mintis, kad laužadis norėjo prašyti muziejaus, kad paskolintų šitą aparatą, jūs uždeda sparnus ir vėl pradeda skraidyti ir galų gale jau skraidant į eksponatą gražinat. Ar tai realu? Nu, aš nežinau, kad dabar su šiais laikais, kai tokie visur kainas, visur viskas, nu, pensininkas žmogus, reikia daug lėšų turėti, kad
jį atstatyti ir daug jėgų. Jamgi strazdo sparnai buvo sustiprinti, perdirbtas lonžeronas tenai. Mes jam uždėdavom 1200 kg ir atlaikydavom. 1200 kg apverždavom. Ir kiekvieną pavasarį, prieš pradedant skraidyti, apverždavom jį. Uždėdavom. Net nuotraukas yra uždėtas. Ir jis buvo laikomas, prižiūrimas tose dirbtuvėse? Dirbtuvėse laukia nebuvo nei lietus, nei drėgmė, nieko, jis buvo labai kruopščiai prižiūrimas. Tai gal tose pačiose, kur 84-ais mes buvom atvažiavę ten? Nu, kariniam jūs... dalinyti. A, jau kitoj vietoj. Lingė už kalnio ratų išvežta į lauką pusę, kol neišvedau. Pažiūrėk, į lauką pusę. O tai? Kad tai konstruktyviai, tai daug lengvesnė konstruktyviai gauti. Jeigu vidiniai užriešti būtų, o ne iš lauko pusė. Gal tamprumas padidėjo? Galbūt ir dėl tamprumo tenai padidėjęs. Matai, čia konsolinis rato tvirtinimas, jis kitaip veikia. Nu, tai. Supranti, kada tvirtinimas iš galo, tai jis nori įsikėsti ratas. O dabar atvirkščiai veikia, čia yra gal daug kitokių jėgų. Taip, čia gana originaliai uždėta. Turbūt ir ašis kitaip apsikrauna. Ir lingė ilgesnė dirba. Nu, tai gal čia gal nestandartiškai padaryta. Čia karietka užžiūrė bėgis, trauką matuojam. Ir čia svyrantis rodo sukimo momentą. Du stendas, to pačio ir variklis. Tai buvo vienas stendas ar du stendai? Vienas. O ten mato dar vienas stendas yra? Tai ten mūsų vyklis antram stendai. Tai va. Čia vyklis, matau, žinai kur mūsų sukoja viršun ir buvo strazdė lėmenį. Vandeniausias buvo. Tai tas pat variklinė grupė iš strazdo ten. Jo. Tolumoj, paskutinis pat. Jo pats paskutinis. Jis apverstas aukštinkoje, matot? Va, cilindrai. Va, čia gyva apačioj, koja palikta ir čia velenas ir pupėlė. Gerai, Zigmai, toliau, reiškia, leidžiame žemyn. Va tas šimėno, guliant žemės didelis variklis. Va šitas. Kieno jisai? Šimėno turbūt. Tai va šitą vadinasi. Kas jisai? Šimėnas? Jis ir jis... pandėlio knelis. Taip. Jo, tai va. Net pažinau, taip. Tai greičiausiai tas variklis yra jo. Jo, taip. Gerai, o sekantis čia iš sportinio motociklo. Čia irgi jo šimėna. Jis buvo... sublokavęs du ir pastatęs ant, atrodo, ar ne paraplaną jis. Ant paraplaną, gali būt. Tuo metu bandė paraplaną jie. Paraplaną bandė, bet jis padaręs buvo iš šito, iš zlino variklį, bokserį, keturtaktį. Tai tiksliai žinau, kad tam paraplana buvo, o šitas atrodo ant lėktuvėlį buvo. Bet vat tiksliai negaliu pasakyti, žinau, kad, bet vat taip 100% jisgi turėjo koordinatinę staklę, labai daug įrangas, turėjo geros nagus, tai jisai variklius padarydavo gerai. O skraidimo aparatas jam nelabai. O tai šitas bokseriukas mažiukas, tai jums nežinomas? Va šitas, va, tai man nebeatsimenu. Ar ne keturtaktis čia koks? Ne keturtaktis, bet dvi cilindrų. Išsiurbimas, va, išmetimas. Nu, ant vieno to pačio. Tai čia, va čia ir to cilindrų nesimato. Taip. Riobrai yra gal cilindrų. Cilindrų, galvučių, jis alkūninė ten suvirina, taip. Keturtaktis, taip, tai jis toliau tobulino jį ir jau į sąjungą vežė.
Jo, kažkur. Greičiausiai šitas. Šimis, rodos, turėjo tokį pavadinimą. Nu, kažkokia tai keista. A čia iš du čezetai į vieną sujungti. Čezetai. O gal toks buvo čezetas sportinis? Sportinis buvo. Vienas turėjo 40 arklių. Tai va šitas gali būti. Turbininis pagalbinį. Ir reiškia, spaustuvas jis bandė ir užsivedė, užsikūrė. Ir kaip sprogo jam skeveldra per mėgstinio, pakakliai mėgstinio išnešė gabalą. Tai, mėgstinio perėjo mentis. Nu. Tai jisai du kart gimęs? Jo. Nu, tai jisai ne du kartus, jisai gal tris kartus. Gal... Su vienu lėktuvu nukrita, su parasparniu vėl. Nu, dėl variklių tai jisai buvo gabus. Jis padarydavo, supranti, bet pas jį toks įsitikinimas. Aš jam pasakiau, va tai va, jis tai rioglas, jam patogiau karterį išfrezavo. Tai sakau, jisgi taip nieko neveikia tasai. Reikia, kad būtų, ar, nu, tie, kaip špangautai. Jo, špangautai aplink. Panašiai, kad tie sustiprinimai eitų vatėjai. A jisai padarė vatėjai, sakau. Ir jis vieną variklį pardavė kežiui. Kežys uždėjo savo lėktuvą ir jam, supranti, pačiai jis įskyrė tas variklis per tuos išvezuotos išlengvinimus. Jis ne toj srity, jis toks gabus, tvarkingas ir viską, bet vat, padarydavo tokių klaidų panašiai kaip Vykis. Padarydavo, ir tas variklis susproga. Tai paskui Kežys aiškinėsi, vasaka, mėg juoka tokį terminą iš to šimieną. Bet jam trūksta smagratumą, supranti. Kas čia per toks terminas dar negirdėtas, trūksta smagratumą. Aeroklubo, kuris įsikūrė 27 metais, angaro pastatyto 30 metais. Pirmasis angaras, kuriame bazavosi aeroklubas, tai buvo likę karo aviacijos angarai pastatyti dar vokiečių laikais. Ir karo aviacijai 27 metais persikėlus, pasistačiu savus angarus ir persikėlus į naują vietą, šį pietinį aerodromo pusė buvo užleista Lietuvos aeroklubui. Čia ne Čepulis? Ne, čia Jonas Balčiūnas. Ai, Balčiūnas. Ir čia aerodrome? Ant šiaurės pusėje prie Lietuvos aeroklubo, prieš karinio angaro. Čia buvo Jonas Balčiūnas. Aeroklubo ruošiamo. Įsivaizduojat? Jiegi buvo du. Šiais metais, vasario 16, jisai mirė. Ekskursijos, žodžiu, visos civilinės aviacijos centras buvo šiame rajone. Pajūrėti, kur mes buvom motorizavę su varikliu nuo slino, 4 cilindrų, su 100 arklių jėgų. Čepulis buvo atvažiavęs. Tai aš dar turėjau tokį Smetonos laikų portretą, reiškia, Darius Girėna tenai, reiškia, su motina stovė, jisai prie Lituanikos. Didžiulis portretas man giminėtis atidavė jo, Darius Girėna. Tai va. Tada Čepulis sako, siauram rate, tas vyko tarybiniais laikais. Jis sako, siauram rate, mes jieką kalbamės, kad jūs sudalyvausit epizodose, reiškia, filmuojant šitą filmą. Bet čia įsikišo, turbūt saugumas ar kas, jis man taip tiesiai nepasakė Čepulis, bet sako, vat, sako, nežinia, kaip tai nepriėmė to dalyko, kad mes dalyvautumėm epizodose. Girdėsime Lietuvos sklandytojų
pažymą aviakonstruktorių Bronių Oškinį. Įrašas saugomas skraidiklių sporto federacijos, tuomet Lietuvos skraidiklių sporto komiteto archyve. Mūsų gyvenime labai aktualus, stebuklas, gyvas noras skraidyti. Tas skraidimas susideda per labai tik dviejų elementų. Būtinų ir neapskiria. Būtent iš skraidimo pačio ir kūrimo pačių skraidimo aparatų skraidimo priemonių. Vienas be kito neišėjimo gaunasi kažkokį tai sintetiką. Jeigu reiškia skraidimą bet kuriai pagamintais aparatais iš kartų fabrikiniais gaunasi ne tas, kas veikia. Ir be kūrybinės tiesi, be technikos, be technikinės kūrybos šitas reikalas yra ne tik ar nuobodas, bet visiškai toks neturintis pagrindo ir paskutinį fundamentą. Tenai buvo, reiškia, karinė eskadrilė Lakūnų, jis gyveno Ukmergėje. Ir paskui, kai mes jau pradėjom čia aviaciją užsiminėti, susitikom su juo ir mes Prienuose. Nu ir mes vienybėj gamyklai dirbdami turėjom, reiškia, tokių galimybių. Tadagi direktorė paprašai ko nors ar ką, nu maladės vyrai, jeigu nori dirbti. Tai mes daug padėjom Prienų gamyklai. Padarėm boileris tokį priesą spintelėm daryti, reiškia, ir karvelis tuo metu plasmasinį statė šitą stikloplastą sklandytuvą. Nieko negalėjo Pakarskas gauti tokių kaitinimo lempų, reiškia, jos kaitinimo lempos vadinamas. Tada baldų kombinatė darė tokią liniją ir tas lempas padėjo į sandėlį norėjo sunaikinti. Ateis laikas nurašyti. Tai tada gyvungurys tas Liūdas sako, tokių lempų mum, aš sako, vežkitės visas. Tai Pakarsku, kaip mes pridėjom visokių gazelkai ir įrankių. Tas lempas paklojom. Pakarska sako, taip, tai taip, bet jeigu mane sustabdys be šitą kelialapę, bet tu sako, tiek medžiagų vežuosi, ką man daryti? Tai kiek jam džiaugsmo buvo tada. Tom lempom, sako, visą Tarybos Sąjungą, iš ko jau nieko nėra. O tos lempas iš Lenkijos buvo gautas kaitinimo, kaitės smalai šitai, aboksitį. 13 klubas Lietuvoj. Žiburkaus palaiminimu, kaip sako, buvom pradėję veikti. Nu, turėjom bro 11, du sklandytuvus ir Herkulesą. Ir Herkulesą. Niekur dar, galbūt, ir Respublikai tada niekur į Sąjungoje neskraidė taip kaip ir. Nu, ten Tušino aerodrome, ten prie Tušino buvo bandymai be galinių trosų vilkti. Tai mes tą pačią sistemą įdėgėm ir čia Lietuvoje. Apmokymai. Nu, dar narių turėjom beveik 50 žmonių jau. Jo Zenės buvo Gutis klubo mūsų viršininkai. To laiku. Čia 71-2 metai. 71-2 metai. O. Čia buvo pirmas klubo viršininkas. Ir kaip toliau tas likimas susiklostė? Nu, susiklostė. Toliau likimas taip, paskui mesgi statėm susiklostė. Su Oškiniu Reguvoj. Ir norėjom padaryti ir katerį darėm su Volgos varikliu, kad galėtum ant vandens skraidyti. Nu, skaitėm, kad ten saugiausia, ten įdomiausia, nes tada buvo madavintėjus aitvaras tokios, su aitvarais panašiai kaip skraidyklė, bet toks aitvaras paskui katerį pakildavo kiek tai metų. Bet sakom, kad čia labai nesaugus, nukrysdavo, susižalodavo, tai geriausia hidro sklandytuvą padaryti. Ir Oškinis kaip tik sako, davai darom, nuėmės tada. Tai čia kai Raguvos laikotarpis buvo? Jo, kada buvo tenai Pakarskas direktorius, ar ten buvo Prievas. Bendra kalba, gal dar prieš Raguvą, Raguvo jau, kaip sako, jau mes jiem stipriai padėjom. Ir Raguvoj. Nu, taip važiuodavom prie tos klausimus. Tai su Čepaičiu. Čepaitis. Stanislovu. Pažįstami buvom. Kartu irgi dirbot, nes
jis vėliau lyg vedėjas buvo. Nu tai jau vėliau, mes buvom atsiskyrę nuo. Bet kai pempę darėm, tai mes po žeginėm dienom tą, važiuodavom tą pempę daryti. Nu ir da Kauno Marėse, kai bandė užkinis, da pas už vairų sėdėjo, bandydamas tą pempę. Mes turėjom parsivežti nuvažiavę, kartu buvom. Tai sako, vyrai, Pakarskas, aš bijau, kad nepridarytumėt malkų, sako, žinai. O tai buvo toks atvejis. Jisai, mes ir kada motorizavom pro 11-us, motorizavom, ten bandymu jisai dalyvavo. Į žiemos metugį atsiminė tada. Mm. Dabar negaliu sakyti, mums atrodo, kad motorizavo turbūt Vaineikiai. Taip, bet ar buvo po jūsų bandymu ar prieš? Ar jis pirmas motorizavo? Jisai pro 11-ą tenai... Reiškia, sparnus panaudoja, rėmas suvirina iš vamzdžių atrodo. Šitą, va, su dviem varikliukais, kurį... Taip, kur čia matėm? Jo, su dviem. Tai va, jisai Vaineikių tenai. Tai mes atrodo ne po jų. O prieš juos, va, nebeatsimenu. Nu, kažką buvom panašo ir mes pasidarę. Su dviem varikliais. Ant vamzdžio tokio. Ant vamzdžio. Tai irgi nuotraukas, kur tai turėtų būti, ant vamzdžio padaryta. Tas vamzdys ir ten pilonas iškeltas, reiškia, pro 11. Irgi du varikliai, bet labai didelės vibracijas būdavo. Įžo varikliai po vieną cilindrą, kai Zenius dar ir karterius, ar kūninius tenai darė. Reiškia šitiem. Na, kadangi suliejimo darbais man buvo lengviau, tai ten sąlygas turėjau, tai buvo nesudėtinga padaryti ir karterį, ir minio detalės, ar kas. A vieną pro 11 mes darėmgi, pro 11 su tūlas variklių. Karvelis mano tėviškė, kilęs iš mano tėviškės. Nuo Šventosios upės to turėjo tėvai jo malūną ir vertėsi, nu, kaip sako, ne ūkininkavo, bet jo maldavo grūdus, vandens ištvengta upė buvo, sakyti, tėvai buvo gana irgi gramatiniai. Tuo pačiu manyti dar ir, kad ir jo toj gyvenvietė, kur buvo malūnas, buvo Vaižganto giminės dėdės su teta gyveno. Ten jie susibūrė, buvo šviesuoliai, nu, jeigu Vaižgantas kaip galima. Vienu žodžiu, intelektualai. Taip. Nu, jeigu dar paminėta, ir Baltušis mūsų pievose ganė, parduotas vasaras buvo, atvažiuodavo pas dėdę, reiškia, Jozėną. A dedukas tavo tai prie technikas vežioja carą, jo? Ir mano knežių Petrograde vežioja ir vairuotojas, ir mokyklos instruktorius buvo, plus pas knežių dar ir lakėjim dirbo. O tą kunigaiščio pavardę nesimenat? Reikia paieškoti, čia gal dar yra ir Kaune, ir tie nuotraukos to knežiaus, ir čia toksai Kalėda, Jurgis, mano pusės yra turintis, jisai turėtų albumą, turėtų laikų tų knežių, ir kadangi ten deduko žmona būsima buvo dar studentė Varšuvoje, tai reiškia, galimybę turėjo iš kunigų seminarijos čia buvo siūsta mokytis. Tai vat kokie mūsų kraštiečiai stiprus. O mano babutė kartu su Antanu Smetona prezidentu karvės ganė kartą. Paskui, kai užaugo šeimininkavo, pasivalgė trošė. O tėvas tai bajoras, aš ir dabar atstatęs jau turiu dokumentus, viską, kad mano prosenelis bajoras buvo. Tai kokį herbą turėjot? Ai, ten reiškia greblys herbas. Kadangi žemės ūkių užsiminėjo, greblys tada buvo, ką sugrėpsi, tai reiškia ir gyvuliai turės maistą, ir žmogus turėsi.
Tai jau buvo. Bajorai tai buvo kariai kažkada, riteriai. Tai ne dėl to griebimo, bet tai buvo valstybės standartizuoti ženklai, kurie išskyrė iš visos bendruomenės tos elitinius žmonės. Nu, tai va, tai ta, taip man aiškino mano tėčio broliai, nes tėtis man anksčiau mirė. Bet jisai faktinai tai, nu, užsiminėjo hobį, darė ginklus, liedavo, nu, kaip sakydavo, ne patrankas, o bombardas liedavo. Šarvus darydavo, kardus darydavo, buvo hobi, kaip mane aviacija, tai jam buvo ginklai daryti. Turėjo savo įleiklą. Ir kokioj vietoj tas buvo tai įsteigta? Jisai čia prie Kauno kažkur, turėjo 50 dvarų. Jis buvo pakankamai turtingas, o jisai kilęs, reiškia, mūsų šaknis yra iš Kinzbergo. Tai pavardė jūs Progertas. Atstatėt bajorystę. Nu, tai sulietuvinta. Pagal kokią pavardę? Pavardė mano Krogertas. Taip, bet bajorystę irgi pagal Krogertą statyt, nes giminės buvo. Krogertą. Bet anksčiau jisai vadinasi Krėjeris, paskui Krogeris, o paskui Krogertas. Nu, kažkaip tai, kaip, kai kurie neištardavo, tai kaip parašydavo. Sulietuvinta. Bet mano pusė serega atstatinėjo šitą dalyką, tai iki 1700 metų, 700 metų, tais metais. Tai iš prūsų, iš vokiečių gal tu nuėjau. Nu, kilmė tokia.